Vis mažėjantis gimstamumas, didžiulė emigracija seniai įvardyjami vienomis didžiausių grėsmių Lietuvai. Į kasmetinį susitikimą su vyriausybe atvykę pramonininkai perspėja, kad demografijos krizė Lietuvai skaudžiai smoks ir dėl to, kad mūsų šalies ūkis nemodernus ir netrukus gali nebeatlaikyti užsienio konkurencijos. Padaryta ir labai gera studija, kuri nuskanavo mūsų pramonės dabartinę būseną, kiek mes pasirengę esam pereiti prie naujų technologijų sprendimų. Ir problema yra ta, kad mūsų vis tik ekonomikai dominuoja žemos pridėtinės vertės gamyba. Pramonininkai vyriausybei įteikė pusšimtį siūlymų, kaip spręsti problemas. Premjeras konkrečius siūlymus komentuoti atsisakė. Girdim vienas kitą, o sprendimai tai įgyvendinami yra įvairiai, nuo labai gerų pasiekimų iki problemų, kurios sunkiai juda iš mirties taško. Pramonininkams nerima kelia ir iki šiol skaidriais laikytus skandinaviškus bankus krečiantys tyrimai dėl pinigų plovimo. Anot Dargio, kadangi Lietuvoje dominuoja keli bankai, todėl, jei bent vieną sukrėstų didesni sunkumai, verslas tai skaudžiai pajustų. Ypatingai situacija, jūs patys girdite apie tai, reiškia, kas vyksta paskutiniais metais bankų sistemose, aišku, mus ragina ieškoti būdų, kaip pasiekti, reiškia, verslui pinigus. Ir čia problema yra ta, kad pas mus alternatyvus kreditavimo instrumentai nėra išvystyti. Praėjusią savaitę prasidėjęs mokesčių deklaravimas, sunkiai įkandamas iššūkis ne tik gyventojams, bet netgi įmonėms su profesionaliais buhalteriais. Anot pramonininkų, didžiulis ir sudėtingas biurokratijos aparatas nemažėja taip, kaip buvo žadama ir stabdo darbo vietų kūrimą. Reiktų pripažinti, kad norėtųsi daugiau galbūt to struktūrinių reformų, prasivalymo, sakykime, viso viešojo sektoriaus, įskaitant ir valstybės tarnybą ir kitus segmentus optimizavimo. Pramonininkai siūlo mažinti sodros mokesčius darbuotojams, o biudžeto praradimus būtų galima kompensuoti užsienio ekspertų seniai rekomenduojamais turto ar taršių automobilių mokesčiais. Tačiau ekonomistė Indrė Genytė Pikčienė sako, kad per likusią valstiečių kadenciją jokių esminių pokyčių tikėtis nebeverta. Natūralu, kad tiem pokyčiam reikia laiko ir atitinkamai aišku ir politinės valios. O šiuo metu yra rinkimų metai, kiti metai taipogi rinkimų metai, tad kažkokių drastiškų pokyčių matyt tikėtis nereikėtų. Pramonininkai ragina vyriausybę uždaryti apytuštes mokyklas ir skirti daugiau pinigų švietimo kokybei gerinti. Ramūnas Karbauskis yra sakęs, kad net mokyklos su keliais vaikais yra reikalingos. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.